Nes chirurgas sakė, arba bus tiesiog sukietėjusi sausgyslė, kuri per laiką išsivaikščios, arba poda yra kažkoksai tai susiformavęs kapsulė, gal kažkokia, kurią reikia prapjauti. Tai ten nebuvo sužeidimas Jo, ten buvo įdūrimas koksai, nežinau, tik gan gilokas. Bet manau buvo medinis kažkoks daiktas, nes vandenyje stiklas nebus, aš ištraukiau. tai ką ištraukėte? Man atrodo, tas medis senai buvo prieš pusę metų. Padarė echoskopiją. Nu, iš daktarės tai nepanašu, kad ten būtų kažkoks man susiformavusi cista ar dar kažkoks pūlinys, kurį reikėtų prapjauti. Iš jo žodžių tiesiog paklausė, eisi pas chirurgą, nusikau, eisi, jo, užregistruotas. Nu tai va, atspausdino lapuką. Tai gal ir bus taip, kad tiesiog susidariusi kažkokia sausgyslė sukietėjusi ir reikės kelių metų, kol neišvaikščios ir vėl padas taps toje vietoje minkštas. Iš kitos pusės gal ir gerai čia man. Prieš kelionę operacijų tikrai nelabai reikėtų. Plius nors ir ten mažas pjūvis būtų, bet vis tiek gijimas užtrunka. Senį mano galvą. Eina savo. Ir dar šiandien filmavau, atrodo viskas ok. Po pusvalandžio vėl pasijungiu ir vėl nėra galvos. Tiksliau, ne ir vėl, bet nėra galvos. Tai kepurę padėjau ant senio, akinukus pasiėmiau, kad niekas nepavogtų. Aišku, šią naktį minus 15, tai bus sudėtinga. Rytoj irgi visą dieną minusą kepins, tai nebent jeigu užlipdyt galvą naujai, tai reikia paimk kokį vandens kibirą, užpilt ant sniego ir greitai sumakliuoti galvą ir užklijuoti, nes kitaip jokių šansų. Žodžiu, vaikai buvo susifokusavę šiandien kažkam nudaužti. Aš irgi susifokusavęs dabar į savo reikaliukus. Tai va, pasiėmiau 9 GoPro pakrovėją ir plius buvo dar papildomai viena baterija. Tai manau užteks. Prasme, GoPro'škės 9 turėsiu dvi baterijas, o 8 GoPro šita ir jai tinka maniškės 6 GoPro baterijos, o aš jų turiu sočiai, sočiai, žinais, trečios. Ir taip pat gavau, ką jau senai laukiau. Tai, kas man truputį palengvins gyvenimą, tikiuosi, gyvenimą. Tadam! Du po 10 terabaitų HDD išoriniai hardai. Taip, HDD čia nėra stebuklai, nėra geriausias produktas, bet ir nėra pats blogiausias. Ką čia rašo 260 megabaitų įkėlimas, iškėlimas. Na, mane tenkina Type-C jungtis, kas gerai tiek su šitu laptopu, apskritai su visais laptopais, kurie palaiko Type-C, tai greitesnis perkėlimas, bet man svarbiausia, kad čia net galėsiu laikyti dabar savo visas keliones ir šiaip dar labai daug failų, kas realiai 10 terabaitų pirmųjų labai greitai beveik užsipildys,
Bet tuo metu aš atsilaisvinsiu daug tokių mažesnių hardelių po terabaitą, po 2, po 4 terabaitus. Ir tada ramiai galės šitie dičkiai gulėti prie mano kompiuterio. Ir žinosiu, kad vienas įkišimas laido ir čianais bus visos mano kelionės, viskas bus pasiekiama vienu rankos paspaudimu. Nes dabar reikėdavo filmai vienam hardė, Nemunas vienam hardė, likusios kelionės kitam hardė, žodžiu, biški mėsmalė. Tai dabar bus gerai, bet po vienu komentaru, po vienu video, čia kaip pasako apie hardus, vienas žmogus papasako ten protingai, kad reikia juos pradžiai prieš keliant kažkokią informaciją, juos reikia suformatuoti, kad jeigu dirbsiu tiek su Macu, tiek su savo Asusu, kad normaliai jisai dirbtų ir blogiausiai atveju, jeigu po kažkiek laiko nulūžtų, būtų galima atgaivinti jį. Tai reikės pirma prieš pajungiant ir prieš keliant visas keliones įtinkamai suformatuoti. Tai jo, turėsim 20 terabaitų atminties už mano monitoriaus. Na ir taip pat nesnaudžiu, nusipirkau, užsisakiau šitą įtampos keitiklį, kur tiesiog turėsiu ir 220 ir USB nuo prikurkės, liaudiškai tariant. Tai labai elektra nereikės jaudintis, kol keliausiu automobiliu. Ir užsisakiau Xiaomi powerbanką 20 tūkstančių mAh, kas man iš tiesų keista, bet man draugas parekomendavo, nes jisai pats jį naudoja kompiuterio krovimui ir tik net 40 € nesiekė, bet pasižiūrėjau net specialiai dar apžvalgas, nes man aktualiausia tai yra Type-C. Būtent Mac'as kraunasi nuo Type-C. Aš tai žiūrėjau, ten tarkim populiariausi, ten geriausi powerbankai 200-300 €, o čia šitas viskas normaliai, draugas naudoja, sakė viskas ok. Taip pat YouTube apžvalgų pasižiūrėjau, irgi MacBook Pro krauna kompiuterį ir normaliai krauna. Vėl šitas mažylis, ne, jisai turi Type-C jungti, tokia mažičiukė, bet jinai nieko nesurišta su kompiuterio krovimu. Kompiuterio krovimu vis tiek yra DC laidas, tai ten biški daugiau problemų. Kas liečia, jeigu nori kompiuterį pasikrauti, va būtent nuo kokios saulės ar nuo powerbankų, tada jau reikia šustresnių powerbankų, nu ten tuos, kur turiu aš. Ir tuo pačiu va gavau klausimu, ar imsiu saulės panelės, tai manau imsiu, manau pasimsiu vieną mažytį ir tą vieną didelę, kad galėčiau powerbanką didelį užsikrauti. Nu, niekad nežinai, kas gali kur nusprogti, tai gal geriau turėti. Nes tų saulės panelių irgi taip lengvai kažkur šalyje nuvažiavęs nerasi nusipirkti. Čilėje taip pat manau, kad ta pati situacija. Nu, priedų nemažai. Ir angliškam, amerikoniškam čia pritaikyta, nes šitas powerbankas jis yra turi maitinimą, yra stacionarus, todėl jam ir priskirtas DC laidas su adapteriuku, tai jo, turi Type-C ir dar čia kažkokia apsauga. Sveria, nežinau net kiek sveria jisai, nu bet svorio yra. Nes čia kaip rašo pagal jie savo tą instrukciją, kad tu gali jį instaliuoti kaip Windows'ams ir gali instaliuoti kaip Mac'ui. Ir jeigu instaliuosi Windows'ams, Mac'as nesupras ir turbūt atvirkščiai, jeigu instaliuosi Windows Mac'ui, tai dabar irgi nieko tada negalėsiu padaryti su tuo hardu. Bet sakė, yra draugas, sakė, yra programa, yra nemokama ir mokama versija, kad tu jį suformatuoji kaip Windows'iniam, bet su programa sklandžiai gali tada normaliai dirbti ir su oboliu. 9,09 terabaito. Tai žodžiu, tai gaunasi, kad 900 gigų pabėga kažkur originaliai. Nu, tai gausias abudu, kad nu ne 20 terabaitų turėsiu, o 18. Nu, vis tiek užteks. Nebent kažkaip kitaip suformatuoti eitų, bet nežinau.
Šiandien tiek iš elektronikos pasaulio. Ačiū, kad prenumeruojat ir susimatysime rytoj, bičiuliai. Čiau.